Sveiki, mano brangieji. Šiandieną turėsime spalio mėnesio prognozę, kurią reikia žiūrėti kaip visada pagal savo 3 pozicijas – Saulės ženklą, Mėnulio ženklą bei ascendentą. Kiekvienos savaitės raktinius žodžius užsirašyti į užrašinę ir dar nukeliauti ir pasižiūrėti jaunaties bei pilnaties prognozes, taipogi pagal 3 zodiako ženklus. Ir tokiu būdu jūs turėsite labai detalų mėnesio vaizdą. Suprasite savo kiekvienos savaitės, kiekvieno mėnesio pamokas, kurias svarbu praeiti teisingai. Ir manau, kad kiekvieną mėnesį su tais užrašais jums pavyks pragyventi sąmoningiau, priimti teisingus sprendimus ir tikslingai judėti savo tikslų link. Na, o dabar šiek tiek laiku nukeliaukime į lapkričio mėnesį. Pas mus nuo lapkričio 9 iki lapkričio 29 bus retrogradinis Merkurijus. Merkurijus keliauja atgal, tai nėra geras laikas naujoms pradžioms arba pirkiniams. Kaip žinome, Merkurijus veikia ilgiau, jo pašalinis poveikis jaučiasi ilgesnį laiką, tad jau nuo spalio 26 dienos iki gruodžio 13 dienos visą tą laikotarpį jūs tikėtina, kad jausite retrogradinį Merkurijų. Tai dabar kalbant apie kalėdinės dovanas, kas mėgsta jas pirkti anksčiau laiko, tai jums teks pirkti arba spalio mėnesį, arba laukti gruodžio 14-15, nuo tų dienų jau jūs galite pirkti dovanas. Jeigu pirksite per retrogradinį Merkurijų, tai tada galima pirkti tik tokius daiktus, kurie turi didžiulės nuolaidas. Jeigu pasitaikys jums juodasis penktadienis, kažkokios tai ypatingai didelės akcijos, tuomet galite pirkti, kad net jeigu ir pasigailėsite dėl pirkinių, tai bent jau, sakykime, finansiškai per daug nebūsite nuskriausti. Bet šiaip viską, ką perkam per retrogradinį Merkurijų, dažniausiai mūsų artimiesiems nepatinka ir pinigai būna išleisti kaip į balą. Tai jeigu norite išmokti pirkti dovanas per retrogradinį Merkurijų, kad jūsų pinigai nenueitų per niek, tai rekomenduoju įsigyti elektroninėje parduotuvėje būtent retrogradinio Merkurijaus įrašytą paskaitų ciklą, tiesiog 3 valandų informacija, kurią galite suklausyti kaip podcastą ir ten išgirsite visas paslaptis, į ką reikia atkreipti dėmesį, kokios dovanos būtų protingiausios, nes ne visada pasiseka, sakykime, išvengti to retrogradinio Merkurijaus. Kelionėms, naujoms sutartims, būsto pirkimui, automobilio pirkimui, viskam, kas labai brangu, nerekomenduoju pirkti. Nebent jums trūksta galvos skausmo gyvenime, tai galite priimti tokį iššūkį, bet po to kiek metų gali tęstis jūsų problemos, tai geriau, sakykime, atidėti rimtus pirkinius. Jeigu turėsite operacijas, keliones, taipogi rekomenduoju įsigyti paskaitų ciklą. Tai 10 metų patirtis, analizė, kiekvieną retrogradinį Merkurijų yra sudėta būtent į tą 3 valandų ciklą. Perklausę informaciją, jūs pilnai visam laikui suprasite, kaip jisai veikia, perprasite būtent jo poveikį ir kaip jo išvengti ir tokiu būdu galėsite padėti ne tik savo, bet ir savo artimiesiems, kurie net ir nežinodami apie retrogradinį Merkurijų vis tiek jį jaus. Tai siūlau nesnausti spalio mėnesį ir jeigu turite kažkokių tai svarbių užduočių, nepalikite jų paskutiniai spalio savaitei. Na ir kaip visada, mano dėkingumas keliauja jums. Esu labai dėkinga už jūsų įsitraukimą. Be jūsų aktyvumo šis kanalas tikrai taip ilgai negyvuotų. Tai didelis ačiū jums už tokį palaikymą. Na, o naujus kanalo stebėtojus kviečiu prisijungti prie šios labai šiltos, motyvuotos ir sąmoningos bendruomenės, paspaudus prenumeruoti mygtuką. Na, o kas su manimi norėtų pabendrauti dar daugiau, tai kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com ir ten tikiu, kad kiekvienas rasite jums pačią tinkamiausią paslaugą, kuri įneš į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, o dabar keliaukime į jūsų tarologinę prognozę. Svarstyklės. Pagrindinis įvykis svarstyklėms spalio 1 savaitę.
Vienas patarimas svarstyklėms apie jų spalio mėnesį. Ir viena mėnulio žinutė svarstyklėms apie jų spalį. Svarstyklės gražus jūsų spalio mėnesis, ypatingai paskutinėsios 2 savaitės jums bus labai malonios ir gali būti naujos kažkokios tai pradžios, transformacijos, bet jos bus jums širdžiai džiaugsmingos. Šiek tiek sudėtingesnė gali būti antroji savaitė, bet panašu, kad jūs su tuo susidorosite. Noriu pradėti nuo jūsų mėnulio žinutės, kuri iškrito spalio mėnesiui. Jei nutylėjai dėl šventos ramybės, tos ramybės nebeliko, prasidėjo vidinis chaosas. Tai vat prisiminkite šitą mintį visam mėnesiui, ypatingai kadangi šalia, kaip mėnesio patarimas, jums iškrito didysis arkanas velnias. Velnias yra mūsų pagundos, mūsų priklausomybės. Velnias valdo baimės energetiką, taip kaip sako, arba mes einame su šviesa ir su meile ir viską darome iš meilės, tai yra mūsų darbo pasirinkimai, mūsų asmeniniai santykiai, pagalba kitiems žmonėms, viskas eina per meilę, arba mes nieko nedarome, mes nebandome nieko pakeisti, mes sėdime baimėje, nepatenkinti tuo, kas yra, bet dėl tos baimės mes nieko nekeičiam, taip? Ir pasižiūrėkite, kaip šitie žmonės yra surišti. Velnias rodo toksiškumą, grandines, iš kurių reikia išsilaisvinti. Tai šiuo atveju būtent ir nepamirškite, kad spalio mėnesį nereikia nutylėti. Niekas nesako, kad reikia kibti į atlapus ir turėti konfliktą, bet jūs turite išmokti komunikuoti, kalbėti apie savo jausmus, kas vyksta jūsų viduje. Ir tai gali tiesiog padėti tam tikras situacijas labai greitai išspręsti, arba bent jau, kad jums nesikauptų viduje tas vidinis chaosas. Nes jeigu jūs ilgą laiką neišleidžiat pykčio, agresijos, nusivylimo, tai visa tai su laiku pavirsta tam tikromis ligomis. Tai labai svarbu yra iškomunikuoti, kas jūs netenkina kitiems žmonėms, kurie yra šalia jūsų. Pradėkime nuo pirmosios savaitės. Pirmąją savaitę jums labai svarbu turėti balansą tarp darbo ir poilsio. Jums iškrenta moneto aštuonetas. Tai yra darbinga korta žmogaus, savo srities profesionalo, kuris daro tai, kas jam patinka, tuo mėgaujasi. Tai gali būti ir labai kruopštus darbas, pavyzdžiui, hobis kažkoksai. Tai galite turėti pakankamai veiklos su savais klientais pirmąją savaitę. Bet labai svarbu yra paimti pauzę ir pailsėti, būtent tai jums reprezentuoja kardų ketvertas. Taip, vienas žmogus valtelėje atsiskyręs, jisai kraunasi savo bateriją, jisai ilsisi. Ir jeigu jūs atrasite balansą tarp darbo ir poilsio, jūs sėkmingai pabaigsite tam tikrą užduotį, tam tikrą etapą, nes jums iškrito didysis arkanas pasaulis. Tai yra paskutinioji korta, jums iškrito net 2 kartus pasaulis, tiek čia. Labiau tradiciškai reprezentuojama korta štai čia ir yra tas ratas, tas ciklas, taip, rodo, kad čia pasibaigs tam tikras ciklas, arba tai gali būti tiesiog laimėjimas, kad turėjau užduotį, kaliau aš tas monetas ir galiausiai pasiekiau to savo savaitės rezultato, kurio norėjau. Bet kad pasiektumėt, jums labai svarbu yra sustoti ir pabūti toje valtelėje. Kitiems iš jūsų tai gali būti, kad tiek dirbsite, tiek turėsite galimybę kažkur išvykti, pailsėti, pakeliauti būtent pirmąją savaitę. Taip, mes čia matome būtent darbinę kortą, taip. O čia mes matome iškeliavimą kažkur, tai kad keliaujat pailsėti, atsigauti. Arba jūs galite netgi keliauti dėl darbinių reikalų, taip, čia gali būti ir kažkokia tai komandiruotė, kai jūs esate izoliuoti nuo kitų žmonių, būtent nuo savo įprastinės darbovietės ir dirbate kažkur tais užsienyje ar gilinate savo žinias, nes moneto aštuonetas, kadangi yra savo srities profesionalas, tai yra žmogus, kuris niekada nenustoja mokytis, taip, nes jam tiesiog įdomi yra ta sritis.
Tai vis tiek bet kokiu atveju svarbus balansas taip tarp darbo, tarp kažkokios veiklos ir poilsio sveikatos. O gal jums net reikia, sakykime, atsiskirti, pabūti toje valtelėje ir pamastyti, ką jūs darysite toliau, taip? Pamastykite, ką jūs jaučiate viduje, galbūt kažkas jums neduoda ramybės, kažkam jūs kažko neišsakėte, taip, galbūt atėjo laikas išsakyti tam žmogui kažką. Antrąją savaitę panašu, kad bus vėlgi aktuali mėnesio žinutė ir mėnulio žinutė, nes jums iškrenta kardų dvejetas, pasižiūrėkite, moteris su užrištomis akimis turi išsirinkti vieną iš dviejų variantų. Kaip tu gali išsirinkti, jeigu tavo akise yra tamsuma ir plus tai yra nakties korta? Žmogus apsimeta, kad nieko nereikia rinktis, galima gyventi taip, kaip gyvename, bet iš tiesų yra greičiausiai kažkokia problema, jūsų galbūt tas vidinis chaosas, taip, kažkas jums neduoda ramybės, taip, ir jūs apsimetat, kad nereikia čia nieko rinktis, kardų dvejetas yra ir tokia baimės korta, nes yra baimė, kad o jeigu aš pasirinksiu neteisingai, o jeigu čia bus visiškai nereikalinga rizika, tas kardų dvejetas gali rodyti net nepasirinkimą, o kad jūs išvis sakote ne. Taip, būtent lyg sukryžiuotumėte du kardus ir sakytumėte ne kažkam tais, taip, kažko neįsileistumėte į savo gyvenimą. Panaši situacija ir iš taurių ketverto, kuri šalia iškrito. Mes matome, kad yra ištiesta viena taurė. Mergina jos net nemato, jinai yra nusisukusi. Arba jinai pažiūrėjo į tą taurę ir jai nepatiko ir jinai nusisuko ir jinai nenori priimti to varianto, to pasiūlymo, arba jinai tiek verda savo tame vidinėme chaose, kuris buvo štai čia, kad jai tas vidinis chaosas trukdo pamatyti, kad kažkur jai už nugaros yra variantas, taip, kuris gali išspręsti jos situaciją. Dažniausiai tai yra tokia apatijos, depresijos korta, kai nieko nesinori arba kai esame perdegę, būtent tiek pirmąją, tiek antrąją savaitę jums labai gerai yra pailsėti, pasimti pauzę, jums tiek čia iškrito ketvertai. Taip, ketvertai pas mus yra tam tikro stabtelėjimo kortos, kai reikia daugiau paanalizuoti savo jausmus, savo vidinį pasaulį, kas jums trukdo džiaugtis gyvenimu, taip. Ir šalia jums iškrenta didysis arkanas šventikas. Šventikas žmogus turintis išminties, tam tikras lyderis, žmogus, į kurį reiktų lygiuotis. Tuo pačiu šitas šventikas gali reprezentuoti ir tokias tradicinės institucijas kaip universitetas, mokyklos, bažnyčia. Galbūt kažkokie tais reikalai neina taip sklandžiai, kaip tikėjotės, pavyzdžiui, prieš vestuves su bažnyčia, ar jūs pergyvenat, bijot dėl savo studijų, ar, pavyzdžiui, dėl vaiko mokyklos, taip, kažkas tai jūs gali neraminti, bet čia su tuo šventiku gali būti dvi situacijos. Šventikas mėgsta pamokslauti ir gali būti, kad jums nepatiks to šventiko pamokslai, būtent dėl to jūs užsirišite tas akis ir nenorėsite tos informacijos priimti. Nes šventikas yra labai tradicinių pažiūrų žmogus ir šalia jūsų antrąją savaitę gali būti tokia asmenybė, kuris sakys, kad nedaryk gėdos, viskas turi būti taip, ką kaimynai pagalvos, čia tai ne darbas, čia tai ne profesija, o kuo iš tiesų tu užsiimsi, kažkuo rimtu, kas tau pajamas atneš. Tokie įvairiausi pokalbiai gali būti, nuo kurių jūs norėsite pabėgti. Tai viskas gerai, jūs turite tą teisę. Bet jeigu niekas jums nepamokslaus, o šita būsena bus susijusi su jūsų vidiniais išgyvenimais ir dilemomis, tai tuomet kortos sako, kad raskite savo aplinkoje šventiką, kuris gali jūs nukreipti tinkamą linkme, kuris gali sustatyti visus taškus ant i. Ir tai gali būti, pavyzdžiui, jūsų tėtis, jūsų senelis, tai gali būti ir dvasinis lyderis, tai gali būti ir tiesiog labai išmintingas žmogus, kurį jūs klausote YouTube platformoje, kurio vertybės sutampa su jūsų vertybėmis. Ir jūs tiesiog jo klausot ir jūs randate išeitį iš savo situacijos, tai būtent klausydami jo.
Tai labai svarbu, jeigu dilema yra vidinė, rasti žmogų, kuris gali jūs šiek tiek nukreipti tinkamą linkme. Ir panašu, kad kažkas jums padės, ar kažkokio tai žmogaus žodžiai, ar kažkokio tai žmogaus pagalba. Šventikas taipogi dažniausiai turi raktą, vat ir čia mes matome raktą kortoje. Ir ne šiaip savo šventikas vaizduojamas su raktu. Tai yra įtakinga asmenybė, nuo kurios priklauso, jūs gausite leidimą įeiti, jūs gausite tą raktą ar ne. Ir gali būti jūsų gyvenime antrąją savaitę kažkokia situacija, kur dabar viskas priklauso nuo kito žmogaus, kaip toliau viskas vystysis jūsų gyvenime, taip? Na, pavyzdžiui, ar jums reikia paskolos ir jūs laukiate banko patvirtinimo, ar jums reikia vizos ir jūs laukiate iš valstybės tos vizos to leidimo. Tai vat antrąją savaitę tikėtina tokia situacija, kur ar jūs laukiate pritarimo, ar jūs gavote pritarimą, bet tas pritarimas netoks, kokio jūs tikėjotės, taip. Ir jeigu tai yra įtampa su artimaisiais, ar tai yra jūsų vadovybė, nuo kurios kažkas tai priklauso, nepamirškite tos mėnulio žinutės, taip. Dėl šventos ramybės tikrai nereikia nutilėti. Bent jau korektiškai tikrai galima su tai žmonėmis pasikalbėti, taip? Na ir tuomet, ar jūs priimsite pagaliau sprendimą, ar jūs pagaliau gausite tą raktą antrąją savaitę, ar jūs pagaliau tiek pirmąją, tiek antrąją savaitę pailsėsite, paimsite tą pauzę, viską išanalizuosite ir viskas jums taps aišku, nes galiausiai trečiąją savaitę jums iškrenta tokios labai transformacinės kortos. Tai jums iškrenta didysis arkanas mirtis, didysis arkanas pasaulis, kurį mes jau ir čia turėjome. Mirtis rodo transformaciją, taip, tai yra lyg atgimimas. Tai yra kažkokie tais pokyčiai, dažniausiai išoriniai pokyčiai, kurie keičia jūsų kasdienę rutiną, taip. Pasaulis rodo ciklo pabaigą, kad kažkas tai užsidaro ir tuoj ateis nauja pradžia. Na, tiek mirtis rodo, kad tuoj bus kažkas naujo, tiek pasaulio korta rodo tą patį. Tai gali būti net transformacija susijusi su šalies, lokacijos pakeitimu. Bet taipogi jums iškrenta taurių riteris. Taurių riteris gali rodyti būtent transformacijas jūsų asmeninėme gyvenime. Kad ateina naujas žmogus į jūsų gyvenimą, kuris viską pakeičia. Arba kad ta transformacija bus jums labai širdžiai maloni, taip, nes taurių riteris rodo, kad kažkas širdžiai miela, kažkas malonaus, kažkas gali būti susijęs su kūrybiniais projektais, kūrybinių projektų pabaiga, kūrybinių projektų nauja pradžia. Tas naujas etapas gali būti ir vaikelio gimimas. Tas naujas etapas gali būti ir persikraustimas gyventi kartu su antraja puse, sužadėtuvės, vestuvės. Kažkas keičiasi, taip, kažkas dingsta, kažkas ateina, kažkas naujo, kažkas šviežia, bet jums visą tai malonu. Arba tai gali būti, vėlgi, tiek pirmąją savaitę galėjo būti tokia situacija, tiek trečiąją savaitę, kad turėsite kelionę. Ir bus tokia kelionė, kuri jūs tiesiog privers atgimti, taip, pagaliau atsigausite jūs po tos kelionės ir ta kelionė bus labai širdžiai maloni, gali būti net prie vandens telkinių, ar spa, ar saunos pirtis, kažkas susijęs su vandeniu ir tai jums labai padės. Ir nebijokite tų transformacijų, tų pokyčių. Tai gali būti elementarus pokytis, pavyzdžiui, kad jūsų kolega išeina iš darbo, ar jūsų vadovybė keičiasi, bet viskas į gerą, taip, jums viskas bus į gerą ir jūs džiaugsitės tais pokyčiais. Ir paskutinę savaitę jums iškrenta labai malonios kortos, jums iškrenta taurių devynetas, didžiulio pasitenkinimo korta, aukštesnio statuso visuomenėje korta, galimybė įsigyti nepigias prekes, jau kažkokių tais aukštesnės klasės prekinių ženklų prekės, ar buvimas viešbutyje aukščiausio lygio, kažkas, pavyzdžiui, kažkokie pirkiniai, kurie gali rodyti jūsų statusą. Taurių devynetas gali rodyti tą būtent aukštesnį statusą.
Ir tie statuso pokyčiai pas jūs gali būti būtent tą trečiąją savaitę. Taip, kažkas galbūt gausite paaukštinimą, kažkas būsite, pavyzdžiui, pripažinti kaip savo srities asai specialistai, profesionalai, kažkas susituoksite, jūsų statusas keičiasi, kažkam gims vaikelis, jūsų statusas keičiasi. Taip, labai maloni korta, kai jūs plekšnojate savo per petį paskutinę savaitę ir galite pasakyti taip, aš tai padariau. Galbūt jūs didžiuositės, kad antrąją savaitę jūs nepaklausėte to žmogaus spaudimo, taip, ir kažką jūs pakeitėt savo gyvenime, kažką paleidot trečiąją savaitę ir jūs jau džiaugiatės tais rezultatais ir paskutinėje savaitėje jūs galite pasakyti savo taip, aš šaunuolis, aš šaunuolė. Bet čia matomas būtent bendradarbiavimas, tai tikrai būsite su kažkuo, vėlgi gali būti, kad tikrai kažkoks žmogus ateis į jūsų gyvenimą, nes jums iškrito šalia ir taurių dvejetas. Taurių dvejetas yra viena nuostabiausių kortų santykiams, kuri rodo abipusį pasitikėjimą, abipusę šilumą, abipusį norą padėti, abipusį nuoširdų domėjimąsi vienas kitu. Tai gali būti tiek darbiniai santykiai, tiek asmeniniai santykiai, priklauso, kas jums yra aktualu. Ir vėlgi mes turime moneto aštuonetą, su kuriuo mes pradėjome prognozę, tai yra darbas, mėgstama veikla, savo srities profesionalas. Tai paskutinėje savaitę nepamirškite, kad reikia derinti energetikas. Jeigu pirmąją savaitę čia buvo labiau derinimas tarp darbo ir poilsio, tai paskutinėje savaitę jums reikėtų derinti, kad būtų 50/50, kad kažką jūs darote individualiai, vienumoje, bet po to jūs nepamirštate perjungti ir bendradarbiavimo režimo, kai jūs skiriate laiko, tai gali būti ir skirimas savo laiko šeimai, antrai pusė, jeigu jau turite ilgą laiką savo partnerį kažkokiem maloniem pokalbiam ar savo tėvam. Čia jau ne tiek poilsis, kiek būtent priminimas, kad reikia nebūti vienišais vilkais, o reikia ir su kažkuo pabendrauti. Šios abi kortos gali rodyti šventimą. Tiek taurių devynete gali būti keliama taurė, tiek taurių dvejete gali būti keliama taurė. Galbūt jūs kelsite taurę dėl savo gerų finansinių rezultatų, ar dėl savo karjeros pokyčių, ar kad jums labai sėkmingai sekasi kaip per sviestą siekti savo rezultatų, jūs tiesiog esate savo amato specialistai, jums viskas einasi kaip per sviestą. Bet taipogi nepamirškite, kad jų mėnesio patarimų iškrito velnias, kas yra mūsų pagundos, mūsų žalingi įpročiai. Tai atsargiai paskutinėje savaitę, kad nepadaugintumėte nei kažkokių svaigiųjų gėrimų, nei cukraus, nei dar kažkokių tais kitų mums žalingų dalykų. Taip, viską darykite su saiku. Tai panašu, kad įvyks kažkokia transformacija tarp 2-3 savaitės, taip, tame laikotarpyje, ar kažkam pasakysite ne, ar kažko atsisakysite, ar kaip tik paklausysite labai protingo žmogaus ir tuomet priimsite tam tikrą sprendimą ir kažkas keisis jūsų gyvenime į gerą. Tai gali tikrai pilnai būti asmeninių santykių transformacija, bet taipogi tai gali būti ir džiugios žinios iš darbo, ar kažkokios tai naujos studijos, taip, ar kažkas, ko jūs laukiate, bet galbūt bijojote, ar ignoravote, kad tos problemos nėra, kad nieko pasirinkti nereikia, tai vis dėlto rinktis reikia. Tai 1-2 savaitė tokia labiau analizės, baimių ir tiesiog visko susidėliojimo į lentynėlės, taip, laikotarpis, o 3-4 savaitė jau tokios, kur yra rezultatas, yra triumfas, galima kažką tai švęsti, galima pasidalinti džiaugsmu su artimaisiais, galima jau ir pasimatymą nueiti, viskas kažkaip tais kaip sviestų patepta, taip. Tai dar kartą priminimui, jūsų mėnesio patarimui iškrito didysis arkanas velnias, mūsų pagundos, mūsų baimės, kažkas, kas mus pririša, kažkas, kas mumis manipuliuoja, kažkas, nuo kažko mes esame priklausomi. Jūsų užduotis yra išsilaisvinti iš tų grandinių,
iš priklausomybės grandinių, iš baimės grandinių. Viskas, kas jūs riboja, iš to reikia išsilaisvinti. Ir būtent Mėnulio žinutė, jei nutylėjai dėl šventos ramybės, tos ramybės nebeliko, prasidėjo vidinis chaosas. Tai vat visą mėnesį prisiminkite šitą žinutę ir mąstykite, galbūt aš dabar nutylėjau, o galbūt aš vakar nutylėjau, galbūt aš nutylėjau kažko nepasakiau savo antrai pusiai, galbūt aš nutylėjau kažko tais nepasakiau savo tėvams, kas man nepatiko taip iš jų pusės. Galbūt aš nepasakiau savo darbdaviui, kas man nepatiko taip, į ką aš turėjau sureaguoti visai kitaip. Ir panašu, kad jūs kažką tai svarbaus išmoksite šitą mėnesį ir viskas pradės pas jūs eiti kaip per sviestą, arba bent jau turėsite labai malonių kažkokių įvykių, kuriuos norėsite atšvęsti ir kuriais norėsite pasimėgauti. Tai svarstyklės linkiu didžiausios sėkmės spalio mėnesį. Nepamirškite paspausti patinka mygtuko, komentare parašyti bent jau širdelę, pasidalinti prognozę su artimaisiais, kuriems ji galėtų būti aktuali. Na ir jeigu dar neužsiprenumeravote, skatinu užsiprenumeruoti kanalą, kad nepraleistumėte jums aktualių prognozių, bei taptumėte šios labai šiltos ir motyvuotos bendruomenės dalimi. Ir taipogi kviečiu apsilankyti elektroninėje parduotuvėje paulinaoti.com. Galbūt rasite savo tinkamą paslaugą, kuri įneš į jūsų gyvenimą dar daugiau aiškumo. Na, mes pasimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate, ate.